Sveiki, krepšinio aistruoliai. Sveikinuosi su jumis iš Alytaus. Jūsų ekranuose Alytaus sporto ir rekreacijos centras, komandos treneris šį sezoną. O Džeihensas Maniga su sunkiojo krašto polėjo pozicijoje. Gediminas Žalalis irgi galėtų, o čia iš toli. Džeihensas Maniga pataiko iš toli. Puikus Pauliaus Danisevičius perdavimas Povilui Čiukinui. Danisevičius. Kai pralenda Paulius Danisevičius, geras perdavimas Pauliui Petrilevičiui. Navickas pats žaidžia ir žaidžia rezultatyviai. Atsarginių solelio ketvirtasis taškas. O čia Viečeslavas Bobrovas. Du prieš du su Petrilevičiumi ir geras perdavimas bei į priekį išsiveržia. Tomas Lekūnas. Iki galo viena ranka likus 4 sekundėms prieš kur kas lėtesnį Lisa Šošį. Žaidžia taip, kaip atrodytų. Gal ir nebuvo labai gudru žaist. Paulius Danisevičius. Ir dar vienas puikus Paulius Danisevičius perdavimas. Danisevičius iš 3 taškų zonos ir dar kartą Paulius Danisevičius. 2-2 su Čiukinu. Danisevičius dar kartą iš 3 taškų zonos ir dar vienas taiklus tritaškis metimas. Sušinskas ir jis pataiko tritaškį metimą. Šiaip to nesureikšminčiau, nes Lietkabelis šiemet pademonstravo, kad gali pralaimėti rungtynes net ir turint solidų pranašumą ketvirtajame kelinyje. O skirtumas tarp komandų tik tai vienas taškas. Žalalis, 5 sekundės, Žalalis prieš Osvaldą Olisevičių, sunkus metimas, bet įsiridena. Šis minkštas Gedimino Žalalio metimas greičiausiai pakeistų prie Birštono Vytauto. Perišas Petis, pergudrauja varžovą ir Gediminas Navickas greitajame polime. O dabar jau perdavimas Nikitos Balašovo nepasiekė ir vėl greitina ataką Gediminas Navickas siūsdamas kamuolį tiesiai Mindaugui Sušinskui ir šis greitajame polime. Nepersistengė amerikietis ginantis, čia Arturas Ausijas sodina tritaškį metimą. Danisevičiaus aklas toks perdavimas Pauliui Petrilevičiui, tęsia ataką šeimininkai. Danisevičiaus netaikliai. Kamuolys Anatolijaus Kaširovo rankose. Danisevičius. Ir dar viena tritaškė bomba. Paulius Danisevičius. Ir Danisevičius surinko 31 tašką dviese šiandien. Dabar Paulius Danisevičius. Čiukinas išėjo prie Balašovo. Olisevičius mėgsta šį 45 laipsnių kampą. Osvaldas Olisevičius. Sušinskas įleidžia tritaškį metimą. Ir išvykės mačia su Nevėžiu prametė visus 5 tritaškius. O čia tritaškį, dar vieną tritaškį įleidžia Dzūkai. Peršas Petis liko prieš Tomą Lekūną. Ir Tomui Lekūnui pražanga, dabar Lekūnas sutinka. Ir padidino komandos persvarą iki 14. 4 minutės ir 40 sekundžių iki kėlinio pabaigos Nikita Balašo. Tai reiškia, kad kažkuris Dzūkų žaidėjas turės laisvės. Petis turi jos. O Jezus, čia ir parokyt galima suspėti. 3 taškai krepšyje. Vienos geriausių Alytaus Dzūkijos puolime sužaistų rungtynių šį sezoną. Dar vienas tritaškis. 103-85 toks galutinis šių rungtynių rezultatas.